Jeigu gyvenimas duoda citrinų, tai esi labai laimingas, norisi sakyti. Vis neropės. Nors kiekvienas dalykas yra dovana, kai pagalvoji geriau. Net jei vietoj ropių būčiau pasakius mėšlas. Taip galvoju žiūrėdama į savo daržiuką. Na, su tokia analogija šoku į kitą temą. Jei jau turim į delną telpančią viso pasaulio dydžio biblioteką, tai galim ją panaudoti ir vertingai. Šiek tiek daugiau pastudijavus mikromokymosi reiškinį, šiandien siūlau tokį savitvarkos eksperimentą. Peržiūrėkit viską, ką turit savo telefone. Ir programėlės, ir jų turinį. Ar iš tiesų jums tai yra naudinga? Ar ko nors iš to išmokstat? Ar naudojat tuos ir aprangos, ir makiažo patarimus? Ar keičiat savo maisto gaminimo ir namų tvarkymo įpročius? Ar meistraujat, piešiat, gaminat rankdarbius ir žaidžiat su vaikais taip, kaip matot kitus darant? Ne, žinau, labai norisi sakyti, kad vartydami įvairius linksmus ir galimai praktiškus video taip pat ilsimės. Tačiau neurologiškai tai netiesa, mes vis tiek gana intensyviai apkraunam dopamino sistemą, o tai yra viena iš stresinių būsenų. Tai yra kas tik norit, bet ne poilsis. Na, jeigu jau labai reikia analogijos, tai yra panašu į intensyviai kratomą barškutį kūdikiui prieš akis. Ilsėtis tikrai geriau padės meditacijos programėlė arba jūs raminančios muzikos grojaraštis, kurio galite pasiklausyti patogiai atsisėdę ir užsimerkę. O čia tada jau bus poilsis. Ką siūlau? Siūlau imti ir išmesti viską, kas nėra jums iš tiesų vertinga. Išinstaliuoti programėlės, atsisakyti prenumeratų, atsekti nevertingus kanalus. Pasirinkit tai, kas jums iš tiesų vertinga. Arba pasilikit, arba prisidėkit. Jei atsivertę telefoną net 10 minučių vietoj įprastinio skrolinimo, perskaitysit knygos santrauką, peržiūrėsit trumpą pamoką, atgaivinsit istorijos žinias, išmoksit sėti, dainuoti ir naują pratimą skaudančiai nugarai, tai greičiausiai liksit ir gerokai labiau pailsėję ir nebarsit savęs dėl laiko švaistymų. Telefonas nevagia jūsų laiko, jam vienodai rodo. Jis yra tik įrenginys. Jis gali būti ir jums vertingas, ir žalingas. Sprendimas, ką mes su juo veiksim, yra mūsų rankose ir mes visi jį galim padaryti. Tai pabandykit ir pažiūrėkit, ar jums taip labiau patiks. Eksperimentas. Tai yra, ką aš pasakau, irgi eksperimentas, tai yra viena iš dažnai naudojamų technikų kognityvinė elgesio terapija. Eksperimentas yra skirtas patikrinti įsitikinimo teisingumui. Įsitikinimai yra sąlyginai tvirti, bet nebūtinai teisingi sprendimai, kuriuos naudojam nekritiškai, nebetikrindami kiekvieną kartą jų teisingumą. Klaidingi įsitikinimai gali metais mus vesti neteisingų kelių, taip ir nesuprantant, kas su manim, ar su kitais, ar su pasauliu yra negerai. O eksperimentas leidžia atpažinti klaidas įsitikinime ir stovint akistatoje su nauja informacija, jį pataisyti ir perkonstruoti iš naujo. Tai jeigu eksperimentuojat, pasidalinkit, prašau, savo patyrimais. Bus labai įdomu ir visiems naudinga. Taikos ir ramybės.